Lietuvos krepšinio lygos favoritai Kauno Žalgiris ir Vilniaus Lietuvos rytas iškovojo sunkias pergales. Žalgiris Utenoje sulaukė rimto Juventuso krepšininkų iššūkio ir laimėjo tik paskutinėmis sekundėmis 73-71. Problemų turėjo ir Lietuvos rytas, namie susidūrė su itin atkakliu Pasvalio Pieno žvaigždžių pasipriešinimu. Įnirtinga kova taškas į tašką vyko visas rungtynes, o pirmaujanti komanda keitėsi ne kartą. Paskutinėme kelnyje svečiai buvo įgyję 8 taškų persvarą. Tačiau lemiamu metu Lietuvos rytas pakilo iš šturmą ir palaužė varžovus 93-86. Vilniečius į pergalę atvedęs Jimmy's Baronas į pasvaliečių krepšį įmetė net 27 taškus. Lietuvos rytas LKL turnyro lentelėje dalyjasi antrą vietą su Panevėžio Lietkabeliu, 169 sutriuškinusių Kėdainių Nevėžį. Lyderis yra Kauno Žalgiris. Norėčiau pasidžiaugti, kad ir sunkia, bet pergalė. Aišku, dar mes toli lygi to, ką norėtume žaisti. Ypač mane neramina gynyba ir ypač pikenrolo gynyba. Bet aišku, reikia dirbti. Per vieną dieną to dalykų neišmoksi, bet šiandien mes tikrai labai prastai gynėmės. Trūko, aš manyčiau, tokio susikoncentravimo būtent pikenrolo gynybai. Praleidom daug taškų. Aišku, džiugu, kad vėl sugebėjom parodyti charakterį ir sunkių momentų pralošinėdami 8 taškais sugebėjom grįžti į varžybas ir jas laimėti.